Jeigu aš negebu pamilti to, ką darau šiuo metu, bent jau atlikti tai kaip įmanoma geriausiai, kaip galiu, kaip sugebu, kaip suprantu, tai bet su pozityvia energija, su bandymu suprasti visas detalės ir jas kaip įmanoma pozityviau atlikti, tada mes pradedame evoliucionuoti ir augti. Tada ateina kitos galimybės, nes visata tiesiog pamato, kad aš gebu vertinti, gebu priimti šitą situaciją tokią, kokią gavau, kad šitam etape turiu, tarkim, būti tokiam darbe, atlikti tokias pareigas. Ir jeigu aš jas atlieku su meile, su priėmimu, kad šiandien turiu atlikti tai ir ne kitaip, nes kito darbo ar kažkokios tai veiklos nėra, tai stengiuosi tiesiog atlikti kaip įmanoma geriau tai. Ir kai sugebu pamilti, o ne mechaniškai tik tai atlikti darbą, visada atsiveria kitos galimybės, nes ateina įvertinimas, kad jisai moka priimti situaciją, jisai geba mylėti, geba priimti ir būti dėkingas už tai, kad šiai situacijai yra taip, ir tikrai atsiveria durys po truputį, gali vienos, gali antros, trečios, bet atsiveria visi keliai tikrai į tą veiklą, kurią myliu, kurioje iš tikrųjų tobulai galiu jaustis, kurioje gal nereikia įdėti tiek pastangų, viskas gaunasi natūraliai su meile. Ir tada ateina, kaip pasakyti, ir tokia dvasinė evoliucija, ir mentalinė evoliucija, ir per tai pradeda daug laisviau tekėti energija. Tuo pačiu ateina ir didesni pinigai, nes kai prateka energija, kai mes jaučiamės laisvai, dėkingume, priėmime ir meilėje, atsiranda ir pinigų pakankamumas.